Praėjusį šeštadienį Šiaulių miesto savivaldybės stadione buvo žaidžiamos atidėtos varžybos tarp Ekrano ir Šiaulių. Pirmieji progą pasižymėti susikūrė šiauliečiai. Vaidas Viktoravičius pabėgo nuo persekiotojų ir atsidūrė 1-1 su vartininku. 10-ąją rungtynių minutę aikštėje sušmėžavo pirmoji geltona kortelė. Už pavojingos atakos nutraukimą buvo nubaustas 10-as Ekrano žaidėjas Žilvinas Banys. Žilvinas išvis nesiginčijo su teisėju ir priėmė šią kortelę kaip užsitarnautą. 31 rungtynių minutę taip pat už pavojingos atakos nutraukimą kitame aikštės krašte nubaustas 31 numeriu žaidžiantis Laurynas Rimavičius. Šį kartą žaidėjas taip pat per daug nesiginčijo su teisėju. Žaidimas tęsėsi. Domanto Bičkos stiprus smūgis Šiaulių komandos vartų link. Kamuolys nuskriejo į užribį. Dešiniajame krašte vienas su šiauliečių nugarų pasiliko Ekrano puolėjas, tačiau realiai situaciją įvertino Šiaulių komandos vartininkas Šarūnas Jurevičius. Ir nors panevėžietis dar bandė reikalauti kitokios teisėjo reakcijos, sprendimas nepasikeitė. Už pernelyg aktyvų žaidimą teisėjas pokalbiui pasikvietė panevėžietį Egidijų Varną ir Šiaulių saugą Anatolijų Anisimenko. Abiems žaidėjams skirti įspėjimai ir paprašyta žaisti švariau bei ne taip emocingai. Ekranui suteikta galimybė smūgiuoti į Šiaulių komandos vartus. Baudos aikštelėje be jokių ceremonijų iš šono numetamas šiaulietis. Teisėjas neįžvelgęs nieko neleistino leidžia teisti žaidimą. Ekrano smūgį sugauna Šarūnas Jurevičius. Sergejus Pogrebanov galingą smūgį vartų plotą vėl atsaugo mūsų vartininkas. Po pakelto kampinio į vartus paleistas dar vienas smūgis. Dar vienas Lauryno Rimavičiaus smūgis vartų link. Po kelių minučių Ekranas tiesiog užgulė šiauliečių vartus, kuriuos jie atakavo 2 kart iš eilės. Abu Ekrano smūgius atrėmė tas pats Šiaulių vartininkas. Ir galiausiai į kamuolį iš baudos aikštelės išsmūgiavo šiauliečių saugai. Pirmas kėlinys baigėsi tik neišnaudotų progų rezultatu. Vos prasidėjus antrajam kėliniui, Ekranas užsidirbo teisę pakelti kampinį. Komandos kapitonas Deimantas Bička tiksliai pasiuntė kamuolį į baudos aikštelę, kurį jo lūkuriavo Egidijus Varnas. Niekieno netrukdomas panevėžietis nukreipė kamuolį į Šiaulių vartus, išvesdamas savo komandą į priekį. Po kelių akimirkų grubiai prie savo vartų suklydo saugas, padovanojęs kamuolį panevėžiečiui. Antrajame kėlinyje aikštėje pasirodęs Edvinas Jasaitis užsidirbo geltoną kortelę, grubiai pargriovęs varžovą. Ekranas ir toliau atakavo Šiaulių vartus. Čia tik pasiaukojantis kapitono žaidimas išgelbėjo komandą nuo įvarčio. Anatolijus Anisimenko kitoje aikštės pusėje bando prikelti šiauliečius kovai. Puikus perdavimas į dešinį aikštės kraštą ir Vaidui Viktoravičiui suteikiama dar vieną galimybę išlyginti rezultatą. Tačiau Vaidas kamuolį tiesiog paridena priešininkų vartininkui. Dar viena galimybė neišnaudota. Dar viena vos kelių centimetrų iki tikslumo pritrūkusi Ekrano ataka. Neįmuš šitu, įmuš tau. Taisyklė, kurią mokosi visi futbolininkai. Šiauliams pasirodė 70 minutę. Baudos aikštelėje šiauliečius išmaudė rungtynėse rezultatyvų perdavimą atlikęs Deimantas Bička. Jis apgavo 2 šiauliečius ir pasiuntė kamuolį į tolimesnį vartų kampą. Ekranas priekyje. 2-0. Šiauliai besibaigiant kėliniui pasistengė užgulti priešininkų vartus. Tačiau jų atakoms vis pritrūkdavo tikslumo. Kairiuoju aikštės kraštu besiveržiantį link vartų šiaulietį nukerta panevėžietis. Teisėjas skiria baudos smūgį, kurį realizuoti stoja Mantas Kuklys. Po kelių akimirkų jo smūgiuotas kamuolys skrieja į vartų virpstą. Baudos aikštelėje pats savo progą susikuria ir jos neišnaudoja Vaidas Viktoravičius. Atsidūręs priešininkų apsuptyje, Vaidas nesugeba tiksliai smūgiuoti į vartus. Ekranas surengė dar keletą išpuolių prie Šiaulių vartų, kurie baigėsi netiksliai. Šiaulių 8 iš eilės nepralaimėtų rungtynių seriją nutraukė Panevėžio komanda. O dabar trenerių komentarai po rungtynių. So coach, not good game and not good result. Why? Taigi treneri, nelabai geros varžybos ir negeras rezultatas. Kodėl? Kodėl? Po 8 gerų varžybų mes galime sau leisti vieneras ir pralaimėti.
Ar traumos yra didžiausia priežastis, dėl ko pralaimėtos šios varžybos? Na, Ekranas tikriausiai yra stipresnė komanda čempionate. Traumos čia neturi didelės įtakos. Žaidimo metu atlikote tik vieną keitimą. Kodėl? Aš manau, kad šiame susitikime su Ekrano komanda turėjo žaisti tik tie žaidėjai, kurie žaidė nuo rungtynių pradžios. Ir šiaip, ant suolelio jie sėdi jauni žaidėjai. Nepadarysiu daug keitimų su šiais žaidėjais. Taigi, treneri, rezultatas ko gero tenkino ar patenkintas rungtynėmis? Visumoje tikrai ir laukiau, gal sakykime, nebuvo netikėtas toks žaidimas, geras, sakyčiau, žaidimas. Taip, kad pelnytai laimėjom, galbūt galėjom daugiau pasiekti ir būtų ramiau buvę visiems ant suoliuko aikštėj. Tai nepavyko dar surealizuoti visas tos momentus. Bet žaidimo planas laikėmės ir tikrai žaidimo kokybė patenkino. Kaip manote, kuo buvote pranašesni už mūsų klubą šiandien? Labiau norėjom pergalės, ta prasme, ir mums reikalinga šita pergalė labai. Ir kitas dalykas, turėjom šiokį tokį revanšą, nes Panevėžy nepavyko aplošti. Tai padarėm tam tikras korektyvas ir manau, šiandien tikrai apžaidėm Šiaulius. Ar tai buvo geriausios rungtynės su mūsų klubu, nes pirmosios 1-0 laimėjot gana sudėtingai, po to lygiosios 1-1, tai ko gero buvo geriausios rungtynės šiame sezone su Šiauliais? Su Šiauliais taip, be abejo buvo geriausios rungtynės. Kitas dalykas, visą laiką važiuoja kiekviena komanda į Šiaulius su tam tikru nerimu, kadangi komanda jauna Šiaulių, bet daug noro, daug judėjimo ir nei Vėtrai, nei Kaunui nebuvo lengva čia, nei Sūduvai. Taip, kad važiavom su tam tikru galbūt kažkokiu tai atsargą tokia, bet pavyko, sakau, susidėlioti. Galbūt žiūrovai irgi kiek Šiaulius paveikė. Panevėžy žaidė geriau, sakykim taip. Giedriau, gimei, augai Šiauliuose, pergalė prieš Šiaulius, tai dvigubai maloniau ar kaip tik mažiau? Nu, žinokit, nėra tikrai skirtumo, nes jau gal 7 metai negyvenu Šiauliuose, daug sentimentų tikrai nejaučiu, nes neteko nei už Sakalą žaisti, nei už Kareidas, nei už aplamai už Šiaulius nežaidžiau. Todėl praktiškai jokių sentimentų tikrai skirtinių nejaučiu.